Hello, hello, Vicen. Kami akan dapat sejam Horn dari Games. Yang mungkin selapai nak pakai kasih tahu untuk Nurse Excel. Ya, sejam Horn dari Games. Imagina que ele tá na planeta, você vai ter os corta. Viscas pra se deu. Aqui tinha curto, curto, bega, carro. Ui, Jesus, qual o game se mexer? Como deve se mexer? Bega, tinha, acho que tá na planeta, buscute, não, acho que boa, bem na carta lá mesmo. Pradėsime, kaip sakant, Hunger Games video, nes dar neturim ne vieną taktą, tik tikėkimės, kad gerą gausimą. Nes čia yra po wow, labai daug. Ir pagaliau mums vienas čia. What the? Ai. Supratau. Supratau. Aš tiriant dėl to, tai nepadės. Nu va, turėm pagaliau kardą, dabar einam iškoti lačiasas dar, kilo reikia, wow, turėm, varnų nuspalno, pasidarysime pikeksą, ta pikeksą, skau, iš viso va, varnų pasidaryti kardą, žinai, turėm stiko gerai, viskas gerai. Bet į damage daug neėm, šiuo skaldom. Turėm biškį armorą. Ir, jo. Sveiki, pradėsime naujus epizodus Hunger Games'e. Ir, va. Žiūrėsime, kaip mums seksis, žiūrėsime, gal nebuvo, kaip pasiseks. Ir, nu, taip va. Įsikraftame. Šiuo damage, wow. Čia susapžiūrėti, gal rasmo ko nors reikti šiek tai mais, ai ne, mais atėjau gerai, einam toliau, gal tą kilo, gal smaldas mūsų liko 10, neblokai čia, visai jau opa, ta šias bus 100% ištušintas, gal ten eigi bus čia ištušintas, aš tuo mepą, kaip sakiau, nu biškį pažįstu, biškį ne. Kažką tai žinau, čia wow, čia jau kažkas jau pasidarbėjo neblogai. Jo, ką dar čia pasakius, ačiū už 55 rodo subscriberis. Uo, ten žinau, čia parkūr bus, bet mes neparkūrinsim. Jep, neparkūrinsim, man jau reikalo apčiausias. Po, nieko gerai. Nu, nors maistas, nors kas, varme, dar vienas česas, nais, bet nieko ir nais, dar vienas česas, wow, kodėl sakas, dar vienas česas, ap, pakačiau užlipti, gerai, tai dar vienas česas, what, čia tu česas, žiūrėk, bus, opa, iš armorą, kažko yra įda, mačiau čia čestą. Gal tik apie čia tas čestas. Pamais. Lepam. Čia nais. Taip. Dabar. Čia biškai parkūrės. Aš nemoku parkūrinti, nes biškai lagina. Pagaliu mūsų linktą čestą ir čia, wow, tiek laikų. Šiet mes esam full armoras. Mums šiandien neblogai sekasi. Kalk dabar, pamėgit, kad mūsų šoktų čia. Tu grybai, nu tu grybam ten to. Ir dar kažkiek, jesus, feilas. Tralalalala. Gerai, įdomu, mes varmį tas ir tas varmį, arba šitą namą. Kaip sakiau, daug čia yra čestų šitam. O man kiek čia iš tikrai žiūrų paimt. Daug čestų yra šitam mepė. Tai bus žiūrį fantastika. Fantastika. Lakite. Šiaip čia šilibdo. O, spragau. Ja! Ne, daugiau. Jo, šitas čestas čia visada būdavo man geležės arba daimantas. Lakite. Mes varim dabar pirmą šitą čestą apšyrėti.
ir šiek tiek geras armoras. Maistą biškių daiktų nemažai turime. Šiek tiek galėtume į draugų pažaisti, galėsime su draugais jo pažaisti. Čia irgi pakūra reiks. Čia žinau, dičios tai yra, ta žaidimo rodys yra. Aš neįsitikinęs gerai, bet kažkur sako aš jums, kad mačiau čestą. Opa. Taip. Aptrolino mane. Nu va, turim neblogai jau geležinis vardas, turim kažką tai gerą. Galim iš tikrųjų tainą pasidaryti, nes piškimo laginam. O juk galime aptelist. 4 galikome, okei, viskas gerai. 4 likome, 20 mirė. Wow, didelis skaičius. 20 žmonių mirė, į čia tuščia. Šitis negalime sudėti čia daiktus. Mums tikrai neveiks. Aš tokius dičiukus. O mes judame pirmyn. Ir pažiūrėjim kažkiek, tai galvo, kad nieko nebus. Mes turime pasiruošti kovomis, nes tik neturime ne vieną kėlą. Tai tas žiauriai blogai, nes tačiau koks tai raundas. Ačiū pažiūrėm, gal pasiengis kokie, tai gal... Ne, nieko, nėra iš gerų, manų pasiengė. Vienais galima pasidaryti lanką, dar čias tuščias. Tuščias, galima įspalną pasidaryti lanką. Pažiūrėsime. Turbūt niekas. Ami, ką matėt? Давай ты его спрашивай. Ай, сбегинкелес. Жекина. Tai lauksime geras progas, kol bet tik reikia lanką palaukti. Pasidarime lanką, jis nemato. Ai va, sekunčių. Ups. Ups. Oh my god, išdaviks. Išdaviks. Jo, jis man nėra jėgų prieš jį laimėti. Gal metam Ender Pearl'o. Kažkur tai jis, įtikėkime stabarsmą. Šiet, man žiūrėj nesisaka. Nes, ko tai tikrai. Tai nešinga, aš matau neką, jis yra tenais. Čia jį nužudė. Ja, viškiai sekandu, tai labai atsiprašau. Vat. Hmm.
prasideda jo pagrindinis mapas, tai tava... Šiet, kaip kausimas tenks, šiet. O štai ne Hunger Games. Iš tikrųjų, aš būčiau geros plokas laukęs tik tiek, kad... What the fuck? Jis armorą neturi. What? Kažkusai... What the fuck? Tokius nulis nužudė jį? Rimtai? Tačiau užmuškime jį. Turime progą. Ir čia įbėgti šį čia. Pagi, tada lakime dėlas pradės. Tik man jį pakirsti. Ten įdomu. Kas visada po čia? Ai va. Keiti, kur tu esi? Šia, praradom kilo. Pakite, gyvoja. List. Prys beliukom. Tai kas dar man įdomu, be jo likė yra. Kokime gal nakties, varysime į spawną. Daiktų pasimti, aš mačiau ten, žaibu. Mes maistą nebeturime, nekilo neturime, tai raundas tikrai nėra geras, bet tikėkime laimėsime, tikėkime jos dikelus paėmsime. Ir jo, kur jie yra. Ačiū vieną čestą pradėkime spaukti. Shit. Man įdomu, kur jie yra. Šiaip tai norėjau lanką pasidaryti, matėt, kraftingas. Jis man tai man nereikia, kas čia buvo. Ir dabar, kur tas žmogus? Kur tas žmogus? Toks ilgas mečius. Vau, ieškoti žmonių, tas įgaugiausiai. Galvo, žiūrėjau, jie du. Akai, būtų šias. Lankas, jėga. Maistas. Iš kitos pasis irgi. Jie daiktai. Ir nurodas daiktai. Jis, turime maistą. Turime kažko tai biškoti. Dar čia vienas čestas. Okei. Čia tai geras. Ole, gera pradžia visai. What? Jei! Nugalėjau tai. What the fuck? How? Nu jo, visi planėjome, tai ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvau aš, Daisius, ir jei patiko šitas video, paspauskite like, nepamirškite prenumeruoti mano kitų video, laikinkite mano kitus video. Nemanau, kad tas video buvo geras, nes... Tai viskas pasibaigė. What the fuck, nei vienas kilos. Kas per mečius? Tai jo. Na jo, ačiū kai žiūrėti, su jumis buvo aš Daisius. Ir jei patiko tai šitas video, paspauskite like ir dalinkitės. Tai jo. Tas video bus įkeltas, o jezu, čia Harper, kur pamačiau. Tai jo, ir viso.